Sveiki, čia Žinių radijas eteryje Persona Grata, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Šiandien mes turime laidoje Vilniaus universiteto profesorių, klimatologą Egidijų Rimkų. Sveiki, profesorių. Labadiena. Na, aš tiesą sakant, man visą laiką buvo mistiniai žmonės, kurie gali, reiškia, žiūrėti į priekį, į viršų, į šoną, į dangų, į žemę ir pasakyti, kas darysis toliau. Tai aš bandysiu ir suprasti, iš tikrųjų daug yra žmonių, kurie sugeba prognozuoti vienaip arba kitaip matyti reiškinius, kurie vyksta mūsų žemėje ir bandysiu suprasti iš tikrųjų, kas čia svarbiausia šitam pasaulyje, nes mes kartais skirtingai negu visi kiti matome tuos reiškinius. Aš šiandien taip, reiškia, pavadinau mūsų laidą, bet čia tik tai viena iš labai mažų mūsų temų, koks Grinčas pavogė žiemą, nes nu, šiandien paskutinė metų diena yra ir išvažiuoja ryte ir lyja. Čia klimatologo požiūriu, kas čia vyksta? Nieko, tokie orai yra šiandien. Lyja, paprasčiausiai. Jo, tai yra normalu, jeigu mes pasižiūrėtumėm pastaruosius ten 14 metų, mes iš tikrųjų pamatytumėm, kad mes jau, tai yra mums tampa normalu ir tikrai mūsų nebestebina. Nu, galbūt jau šis gruodis buvo iš viso besniegęs, bet realiai mūsų nelabai stebina, jeigu mes jau per kalėdas neturime sniego, per naujus metus neturime sniego, na, pasnik šiek tiek sausio pabaigoje, vasario pabaigoje ištirps, na, baigsi žiema. Mes jau pripratom prie tokių žiemų. Bet vis tiek, čia susirinkę svečiai prieš anksčiau į kitą laiką. Tai sakė, nieko vasarį atsigriepsim. Ne, nu tai galbūt vasarį atsigriepsim, niekas negali pasakyti, kokie orai bus vasarį mėnesį, kol kas. Nes tai yra, na, sunkiai prognozuojama dviem mėnesiam tokių prognozių, kaip ir neegzistuoja. Apskritai, kai mes kalbame apie prognozes orų, tai mes turėtumėm suprasti, kad realios prognozės tokios daugiau ir mažiau patikimos, na, yra trims dienom, savaitėjai, dešimčiai dienų jau sunkiai. Jeigu mes einam toliau, tai be abejo, tos prognozės yra nepatikimos. Todėl mes galim pasakyti, kad dar kažkokių didelių šalčių iki sausio 10 nenusimato, bet kas bus po to sunku pasakyti, jeigu mes kalbam apie orus. Aš žinau, kad su orais susijusių žmonės tai yra sinoptikai, yra klimatologai ir yra orų mergaitės. Tai iš esmės klimatologas ir sinoptikas, kuo skiriasi? Sinoptikai tai yra tie, kurie prognozuoja orus. Klimatologai tie, kurie analizuoja klimatą, aiškinasi, dėl ko klimatas yra vienoks ar kitoks, nes klimatas tai yra orų statistika. Iš tikrųjų, tai orai tai yra tai, kas yra šiandien, kas buvo vakar, kas bus rytoj, kas bus po 5 dienų galų gale. O klimatas tai yra apskritai, kokios yra klimatinės sąlygos vieno ar kitoje vietovėje, dėl ko taip yra, kokios yra priežastys kurios lemia vienokį ar kitokį klimatą. Ir be abejo, tai yra, kas dabar populiaru, tai yra tai, kad mes analizuojame klimato pokyčius, kokie jie buvo, kokie jie bus galbūt ateityje ir panašiai. Aš suprantu, kad jūs čia dabar nespėliosite orų nei savaitėj, nei mėnesiui, bet tada, o tendencijos, vat, sakote, nu, ir praeitais metais nebuvo žiemos, turbūt nebuvo, aš dabar neatsimenu. Bet tai nebuvo labai jau tokia šalta ir ilga. Ten ir taip toliau. Ir mes dabar, aš nežinau, aišku, paklausti, ką aš veikiau, sakykime, prieš metus ten tą pačią dieną, tai tikrai neatsakyčiau, arba dar prieš metus savaitę iki tos dienos, mes pamirštame, ką prieš savaitę veikiamo, ką jau kalbėti prieš metus, tai dabar pasakyti, kokia ta žiema iš tikrųjų buvo, tai tie, kas tik tai renka statistiką, gali. Nu, bet mes vis tiek įsivaizduom, jeigu pas mus pradė prisniktų, kaip sakykime, ten ankstesniais laikais vidury lapkričio ir ištirptų vidury kovo, mes tikrai atsimintumėm tokią žiemą, greičiausiai. Nes... O buvo tokių žiemų? Buvo, patikėkite, buvo. Mūsų netgi, nes, tarkime, netgi pas mus buvo tokia labai, kad ir jūsų vaikystėje, ko gero, tokia pati sniegingiausia žiema buvo 95-96 metų. Ir tai, aš tuo metu Lietuvoje nebuvau gruodžio mėnesį, bet berods gruodžio tik tai pabaigoje, nu, antroji gruodžio pusėje sniego danga susiformavo, na ir po to jinai ištirpo tik balandžio vidury.
buvo stora sniego danga, jeigu, sakykime, Vilniaus, aš kaip tik tais metais matavau sniego dangą Vilniaus mieste, siekė 50, kai kur 60 cm storio. Tai buvo tikrai labai snieginga, šalta žiema. Po to buvo dar, sakykime, 2010, 11, 12, tokia trijų pakankamai vėsių žiemų serija, bet iš principo tai jau labiau tos šaltos ir sniegingos žiemos yra išimtis pas mus iš negu kad taisyklė, o vat normali žiema yra dabar tokia, kaip mes matome aplinkui. Nu, galbūt šitaip šiek tiek šiltesnė kol kas. Vėlgi niekas negali pasakyti, niekas negali garantuoti, kad, sakykime, sausio pabaigoje nebus minus 20 ar net minus 30. Niekas nuo to nepasaugotas. Gerai, bet, sakykime, ilgalaikėje perspektyvoje, čia vėlgi jūsų, aišku, aš norėčiau iškart pasakyti, kad, aišku, jūsų kaip žmogaus nuomonė ir mokslininko, jūs, nu, mokslininkai labai atsakingai, jūsų ką paklausys, labai rimtai atsakinėti viską iš tikrųjų. tai nes paskui kas nors išbars, tai vat nebarkit tie, kas galite išbarti, bet nes tada mes čia turėsim sustoti ir vien tik tai kažkokiam aksiomom, teoremom ir dar kitais dalykais išnekėtis, tai klausimas yra toks, po 50 metų, pavyzdžiui, arba ten dar keliom kartom į priekį, galėtumėt pabandyti prognozuoti, kokioj klimatiniai zonui mes gyvensim. Keisis labai klimatas dėl to, jeigu nieko nedarysime su to, kas vyksta toliau klimato kaita ir šiltnamio efektas pasaulyje vyraus, toliau CO išmetimai ir visokie kitokie didės. Lietuva taip pat kažką darys, bet labai miglotai. Toliau malkomis kuriansime kaminus ir visa kita. Kas gali atsitikti po 50 metų? Čia bus Ibiza kokia? Labai geras klausimas. Beros prieš 2 ar 3 metus mes su studentais turėjom tokį projektėlį su Nacionaline dailės galerija. Ir buvo ten toks projektas Vilnius 2050. Kaip galėtų atrodyti Vilnius 2050? Na ir mes su studentais bandėm pamodeliuoti, remiantis dabartiniam globaliom klimato prognozėm, į kokį miestą galbūt būtų panašus Vilnius pagal klimatinės sąlygas, jeigu, sakykime, po 50, nu, ne po 50 metų, dabar jau kiek čia beliko 30 metų, ar ne? Ten beros 2025, nu, gali būti, bet amžiaus vidurys. Na, ir matot, kai prognozuoja klimatą, tai yra sudaromi tam tikri klimato scenarijai. Tikslios prognozės labai sunku pasakyti, tas spektras yra labai didelis, nes kadangi mes nežinom, kaip žmonė elgsis. Sakykime, ar ten, kiek bus gyventojų, ką jie darys, kaip jie gyvens, bus ten ekologinių priemonių ir bla bla bla, visokių kitokių dalykų. Be jokios abejonės, tai yra labai didelis toks, gaunasi, galimų pokyčių spektras. Tai mes tai, vat, jeigu elgsimės gerai, atrodysim taip, jeigu elgsimės blogai, atrodysim taip ir panašiai, tai buvo, mes atrinkom miestus, į kuriuos mes galėtumėm, vat, sakykime, pats blogiausias scenarijus, pas mus, jeigu pas mus viskas bus labai blogai, sakykime, kaip globalus klimatas, mes gyvensim, mes radom tokį labai panašų miestą, dabar Vengrijoje yra Pečas. Galbūt esat gilės, tai vat, ten klimato sąlygos yra tokios dabar tam mieste, kokios būtų Vilniuje, jeigu, sakykime, pasitvirtintų pas blogiausias klimato scenarius iki amžiaus vidurio. Čia nereikia laukti. Tai 2600 metų. Pats geriausias mes suradom kaimyninį miestą Brestas. Tai čia yra Baltarusijoje. Daugmaž mes taip nustatėm, kad turėtų iki to lygio pasikeisti. Galbūt, na, dar buvo ten tarpiniai variantai Nürnbergas atrodo ir Užgorodas, jeigu aš neklystu, Užgorodas, jo, ir Nürnbergas. Tai čia buvo tokie 4 miestai, ten buvo web kameros tuose miestuose, kaip atrodo, kaip galėtų atrodyti Vilniaus orai po 50 metų. Bet vis tiek čia, aišku, ne visi žino, kaip ten kas atrodo. Tai, sakykime, blogiausias scenarius Vilnius po kiek 30 metų, kas čia darytųsi, plauktų upėmis, gangų, ir jokie lavonai čia neplauktų, būtų be abejo oro temperatūra aukštesnė, būtų vasaros, būtų daugiau tų ekstremalių reiškinių, būtų daugiau ekstremalių liučių, būtų daugiau ekstremalių karščių. Ko gero žiemos, jeigu tas blogiausias scenarijus, kaip po tokios jau vakarų Lietuvoje, tai iš viso ko gero ten, nu, vargiai būtų tikėtinos mūsų, sakykime, ilgumoj, tai į rytus šiek tiek, tai galbūt tų žiemų dar mes to sniego pamatytume, bet tai būtų fragmentas, vat kaip dabar kokio ten pasninga, kur nors ten pietų Europoje, nu, kartais pasninga. Tirmas mūsų kartais pasninga, mes pasidžiaugtume, bet tai nebūtų norma. Sakykime,
Vasara, kur dabar apskritai normaliai sninga jūsų akimi žiūrint? Tai šiaurė yra. Ne, šiaurė tai... Yra, Skandinavijoje yra sniego. Be abejo, tai metai iš metų skiriasi tie dalykai. Skandinavijoje taip sniego yra. Aš, ten paprastas seku, turistas sakytų, ten, kur mes slidinėt važiuojam, bet tai nereiškia, kad ten, kur važinėjai slidinėt, yra sninga. Ten čia kalna yra. Dažniausiai ledynai yra slidinėjama ant ledyno ir, sakykime, jie po truputį traukiasi, bet vis tiek jie ten daugiau ar mažiau išsilaiko. Tai ką žinau, nu, aš kai esu toks pastoviai stebiu žiemos sporto šakas, kurios man pačios įdomiausios yra, tai vat vis pastoviai tenka ten susidurti, kad tai vienoje vietoje, tai kitoje vietoje, kur pastoviai vykdavo varžybos, šiais metais nieko nėra, paprasčiausiai ten išpuškiamas tas sniegas ant trasų, visi suslidėm pračiuose, visi džiaugiasi ir panašiai. Dabar išpuškti neįmanoma dar liepkalnių, nes dar nėra šalčių tokių. Jeigu kad... būtų čia tarptautinės varžybos, išpurkštumėm ir stovėtų tas sniegas. Galima tai padaryti, bet tai jau be jokios abejonės reikia daug daugiau lėšų ir panašiai. Jau plastiką reikia purkšti, nebe sniegą, tiesą sakant, per kurį slystų slydės kokios nors. Šito negaliu pasakyti, bet ne, nusnigtai sninga ir yra tų, kuo šiaurėje sninga ir šiaurinėje Rusijos. Bet klimato kaita pakeitė visą pasaulį iš esmės. Ar tai dėl ko dabar apie tą klimato kaitą labai ir šnekama. Iš tikrųjų klimatas keičiasi ir tie regioniniai pokyčiai būdavo visą laiką ir va, mes visi sakom, va, vikingai plaukėjo į Greenlandą ir panašiai, arba ten buvo romėniškasis maksimumas apie ten mūsų eros pradžioje, bet iš tikrųjų tai dažniausiai kiek tie faktai rodo, tai būdavo regioniai dalykai. Tai vienam ar kitam regione įvykdavo kažkoks atšilimas, sakykime, dėl įvairių priežasčių, dėl jūros srovių, tam tikrų pokyčių ir taip toliau. Šitie pokyčiai bent jau tą, ką mes žinome apie klimato sistemą per pastarosius ten keliasdešimt tūkstančių metų, tai yra iš principo apimantis visą pasaulį, kas yra išimtinis dalykas. Nu, skiriasi. Tai, kas skiriasi nuo to, kas vykdavo anksčiau, tai yra apim visą pasaulį apima ir mes, nu, visas pasaulis susiduria su šitom problemom. Plius, aišku, be abejo, reikia prisiminti, kad, kaip mes sakome, nu, Lietuvoje kažkada buvo pusantro laipsnio šilčiau negu dabar buvo, taip, holoceno laikotarpiu buvo aukštesnė temperatūra, bet vienas dalykas, mes esam konkrečiai žmonės prisitaikę gyventi tam tikroje temperatūrą ir anksčiau, kai būdavo aukštesnė temperatūra vienam regione, arba žemesnė vienam regione dėl klimato pokyčių, tie žmonės susirinkdavo savo mantą ir galėdavo keliauti kitą vietą. Nes jų būdavo ten keli milijonai ar keli šimtai milijonų visam pasaulyje gyveno. Dabar mūsų yra 7,7 milijardo ir, sakykime, jeigu kažkur tai yra tie poveikis stipresnis negu Lietuvoje, tokių vietų, kur yra daugiau pasaulyje, jiems kažkur irgi reikia keliauti, norint išgyventi ir norint kažką tai turėti. Tu čia atkeliaus. Tai aš nemanau, kad Lietuva visai taip patraukliai, manau, žiūrėsi. Mes dar gerai, kad turim čia šiek tiek žiemų kažkokių, dar minusinių temperatūrų, nes labai šiltus klimatus mėgstantis žmonės pripratė, nors gal čia ir adaptuotųsi, bet... Prisitaikytų gyvena ir Skandinavijoje, ir šiltesnių kraštų bet žmonės. Pagyvenimo lygis yra kartais galima pakentėti šaltį, jeigu gerus kailinius turi. Bet jeigu labai skauda tavo šalį, tada jau gal adaptuosiasi prie mažesnio pragyvenimo lygio. Trumpą pertrauką darom. Egidijus Rimkus, Vilniaus universiteto profesorius, klimatologas, šiandien pas mus laidoje, toliau netrukus pratęsime. Persona grata. Tęsime Persona grata, Vilniaus universiteto profesorius, klimatologas Egidijus Rimkus šiandien mūsų laidoje. Šiaip jau, bet aš nežinau, mano toks empirinis žvilgsnis, o jisai susikūrė iš ko? Susikūrė iš to, kad čia per savaitę ir darant daug laidų įvairių žmonių ateina ir kartais, kad nuo karto vis mes, nu, šiaip apie orus pakalbam prieš laidas ir čia visi kažkaip šneka, kad vat keičiasi kažkas, bet niekas ir taip O tų žmonių per metus čia praeina tikrai nemažai. Man susidaro įspūdis, kad niekas rimtai nežiūri Lietuvoje tą klimato kaitą. Visiems toks žodis yra rusiškas, nežinau, negražus, pabarabanų, tiesą sakant. Kas čia bus, netgi, kad šyla Lietuvoj temperatūra. Gerai. Visi džiaugiasi, žiemų nėra, už šildymą mokėti reikia mažiau. Labai pragmatiškai, karštą vasarą gali ten maudytis, kur nori, degintis. Nu, žodžiu, viskas čia tvarkoja, kad tik taip toliau būtų.
Aš pritariu, aš kažkaip irgi gana skeptiškai žiūriu, kad aš manau, kad didžiai dalį Lietuvos gyventojų tai yra, kaip ten sakėt, dzin, ne. Pabarabanu. Nu gerai, tinka šitą žodį. Tai iš tikrųjų, nu, pakankamai sunku yra, nu, nu ir ką dabar tas, jeigu mes kaltam dabar žiūrim tą grinai į Lietuvą, nu ir ką čia mums kažkaip, nu biškai karščiau, nu nėra to sniego, nu ką, neišgyvensim, išgyvensim, nu vat karščiau vasarą, nu argi blogai tai 30 laipsnių. Ten vat anksčiau tu retai būdavo tie 30 laipsnių, dabar visiems atrodo, tai yra normalu, 30 laipsnių. Bet iš tikrųjų, vat, kai sako, o kas tai, kame yra tos pagrindinės grėsmės, jeigu kalbam apie Lietuvą, ar ne, ir sakom, klimato kaita, kažkas yra blogo ir kartais iš tikrųjų sunku įtikinti ten, kad vat, pavyzdžiui, kaip čia buvo ta garsioji tokia labai keistoka, studija, kad Lietuva labiausiai nukentėjusi nuo klimato kaitos, čia buvo kažkada tai Green Match. Netikrai, ne, keistoka, kodėl? Ne, ten pagal metodiką nekeistė. Tai šita, ir tai ten, nu, tai gerai parašyta, labai išaugo Baltijos jūros temperatūra. Tai čia gerai? Čia gerai? Nu, tai vat, bet gerai, kad žiemą maudytis galima. Jo, būtų, tai viskas. Tai, bet vat, vėl grėsmės tai yra tai, kad vis dėlto mes esam gyvenam globaliam pasaulyje. Mes gyvenam globaliam pasaulyje ir, sakykime, staiga mes tikrai, jeigu klimatas keisės ir keisės pakankamai stipriai, iš tikrųjų atsiras pasaulyje labai daug vietų, kur žmonės paprasčiausiai nu, negalės išgyventi. Dėl didėjančio ekstremalumo, dėl ilgėjančių sausrų, dėl dažnesnių ten liučių ir panašiai, jie paprasčiausiai negalės prasimaitinti ir panašiai. Tai kils konfliktai. Konfliktai veda prie ekonomikinio ten, sakyme, stagnacijos ir panašiai ir panašiai ir panašiai įvairius dalykai. Be jokios abejonės tada... Tai nu, jau Europos susiduria su imigracija iš kitų šalių ir sienas čia bando dabar jau statyti, supratę, kad... Bet įsivaizduokit, jeigu vyksta karas ar vyksta regioniai konfliktai, Europa nukenčia lygiai taip pat sėkmingai. Galbūt ne. Tai yra ir terorizmo grėsmės didėjimas, ir ekonominiai kažkokie tai dalykai, ir prekybos toks stagnacija. Tai viena iš grėsmių, tas tarptautinis saugumas, kad ir kaip mes galėtume sakyti, o čia mums nesvarbu, mes negyvenam atskirai. Ir mūsų sienos, ir mūsų ta kariuomenė mus neapsaugos nuo išorinio poveikio. Deja. Bet gerai, tai čia vienas iš dalykų. Aš dar norėjau paklausti vis tiek. Menamas, nes vėlgi viešoje erdvėje ir tos diskusijos jos vyksta. Ir įvairūs influenceriai, bet na, ne tokie, kurie ten influenceriai dėl to, kad turi ten Instagram. Bet gana rimti apžvalgininkai, aš nežinau, jų rimtumas yra, jie nebaigia klimatologijos, gal ten katedros ir taip toliau, bet vis tiek jie bando rimtumas tame, kaip jie suveda tai, kas pasaulyje yra rašoma, spausdama, apibendrina na, tą visą informaciją. Ir ten randama įvairių dalykų, iš esmės iki to, kad klimato kaita yra tam tikras biznis, tam tikrom kategorijom ir valstybėm, kurios pirmos pasinaudos iškėlusios lozungą, kad klimato kaita, dėkdamos įvairias priemonės, ten nežinau, visokias elektrinės statydamos saulės ir vėjo energetikos ir taip toliau, ten Kinija ir kurios žiūrės į ateitį, o mes čia vis tiek na, nieko nepakeisim, mes nedarom jokios įtakos, aišku, ten bus lobistai pramonė, kurie nieko keisti nenorės, kur nors jungtinėse valstijose yra ir pasitrauks iš su protokolu, kurie tik tai gali būti tam, kad gamintų, ką gamina ir kad pramonė ekonomika klestėtų. O čia mes, ar kovosim, ar nekovosim, taip, vėlgi iš tų žmonių, kurie čia daug studijoje buvo, turbūt aš neminėjau žemdirbių, kurių mažiausiai yra buvę ir kuriems klimato kaita turbūt tiesioginė įtaka turi ir po to jau mums per maisto produktus įvairiausius. Tai vat, ar nėra tokios takoskiros iš principo, kad gal ta klimato kaita yra per daug išpūsta piariškai vardant tikslo, nu, kažkaip, nežinau, uždirbti kažką. Vienas dalykas klimatas, nu, jinai negali būti nei išpūsta, nei neišpūsta, jinai yra tokia, kokia yra, ir čia jau mes remiamės skaičiais, o ne kitais dalykais. Jo, čia visokius dalykus sumalėti į vieną krūvą. Iš tikrųjų, kad ir ką sakytų, kad čia galima naują ekonomiką sukurti, ir iš tikrųjų niekas neprieštaros, kad šita žalioja energetika saulės jėgainės ir vėjo jėgainės jos galų galiai yra švaresnės, kad ir oras, kurio kvepuojam, yra švaresnės. Čia yra kitas dalykas, bet iš tikrųjų, kaip jeigu mes kalbėtume apie influencerius, tai net nebijoja, kad naftos kompanijos, kurios galų gale uždirba trilijonus,
turi daug stipresnius influencerius šitoje vietoje ir jie irgi bando visai argumentuoti va šitos dalykus. Mm. Tai čia galima iš abiejų pusių pasižiūrėti, kad kokios abejonės, kad tie, kurie gamina saulės jėgainės arba vėjo jėgainės, nori, kad jas kas nors pirktų ir statytų vienoje kitoje vietoje. Bet manau, kad tai yra vis tiek mums kaip šaliai, tai yra naudinga. Galų galia, tai yra, vat, matau uostas, nematau šito mūsų dujų laivo Independence už jūsų nugaros čia vat vaizdelis. Čia dar nebuvo tokios gal. Tai gal nebuvo. Tu nefotografavo. Gal ir nupiešti. Tai vat šita, bet ta tokia, turėti savo energijos šaltinius, tai yra galų galia energetinė nepriklausomybė. Aš tikrai, kai kartais yra vat irgi kaltinama, kad čia jūs sugalvoja tam, kad uždirbti pinigų, nu, yra, nežinau, čia toks galbūt nelabai jau vykęs pasakymas, kadangi ta problema egzistuoja atsiremiant į faktus, tai kas šiuo metu vyksta ir kokie tie procesai vyksta. Taip sakant, jūs matote natūralu, tai yra tas pats, kai aš sakyčiau, kad duonos kepėjai sugalvojo duoną, kad uždirbtų pinigų. Iš esmės, ar ne? Ir be jokios abejonės. Ir kitas dalykas, nu, irgi, kai sako, o čia yra daug žmonių, kurie teigia, kad gal čia yra toks vat, išsigalvojimas ir panašiai, nu, bet yra masės žmonių, kurie teigia, kad galbūt saugos diržų nereikia, kai važinėjau automobiliu, nes kai avarijos metu lengviau išskrisi per langą ir panašiai. Tai visokių yra tų nuomonių. Čia yra natūralu, tai yra gražu, kad yra tų nuomonių, kad mes galbūt nesam Kinija, kurioje viena valstybė, viena nuomonė ir panašiai. Sakykime, bet taip yra. Tai visą laiką tai yra diskusija, bet dažniausiai, kai dalyvauji tokios diskusijos, bandai remtis kažkokiais moksline informacija ir moksliniais faktais, kaip yra iš tikrųjų. Trumpą pertrauką padarom, naujausios žinios, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata. Egidijus Rimkus, Vilniaus universiteto profesorius, klimatologas. Mes šnekamės apie tai, kas bus su mūsų žeme, paprastai tariant. Pradžioj su žeme toliau nuo mūsų, o paskui su žeme, kurie po mumis yra čia Lietuva, vadinasi. Dabar dar vienas labai svarbus momentas. Na, aišku, jūs, kad pasakytumėt, jog klimato kaitos bandymas taisyti klimato kaitos padarinius yra kažkieno sugalvotas biznelis, tai čia iš jūsų šito nesulauksiu. Taip nėra. Tai va, bet tada gerai. Toliau, tęsiant pinigai dabar, antra dalis, antra serija viso to, kaip mes su klimato kaita kovosime, tai yra būdas investuoti į kažkokias tai priemonės ir nemažai pinigų. Čia dabar paruošta yra tokia smūginė programa klimato kaitos Lietuvos. Jinai turėtų pritraukti apie 14 milijardų eurų pinigų, tai dalis pinigų iš Europos Sąjungos ir matyt, tai yra gerai, kad jie iš Europos Sąjungos, kad nes už 14 milijardų savų, tai čia mes nepatemtume net ir per 10 metų greičiausiai. Bet priemonės, kurios ten numatytos, jūs jas be abejo vienaip ar kitaip matėte. Ir aš kaip suprantu, ne visos jos džiugina, ne visų. Oi, ne, kaip tik priemonės mane visos ten džiugina. Nes šių yra geros priemonės, tikrai tiek, kad kai mes kalbame 14 milijardų, reikėtų prisiminti, kas sudaro tos 14 milijardų. Nu, tarkime, pats pagrindinis punktas, kaip sako, ten dabar neturiu po ranka šito, bet dabar bandysiu iš atminties, yra parašyta, daugiausiai pinigų bus skiriama darnaus judumo planams miestuose įgyvendinti. Kamščiams naikinti. Taip, kamščiams, sankryžams tvarkyti, žiedams rengti, nerengti, viadukams pastatyti, ten pėsčiųjų perėjom, šviesoforų, ten visokioms žaliom linijom organizuoti. Ką mes to nedarytumėm be klimato kaitos? Darytumėm. Mes tą patį, ko gero, mes tą patį darytumėm. Jeigu mes paimtumėm bet kokį, aš kažkada žiūrėjau, dar anksčiau miestų, kaip sakoma, įvairiuose miestuose judumo planus, tai ten yra grinai kelių asfaltavimas, kelių taisimas, sankryžų rekonstrukcija. Bet tik įdomu, kaip jie atsiskaitys prieš Europos Sąjungą, taip jis sakys, kova su klimato kaito programu, ką darėt, viaduką pastatėm. Taip, sumažinom kamščius, reiškia, mažiau išmetėm anglies į atmosferą.
Viskas gerai, tai yra gera priemonė. Bet greičiau mes... pravažiuoti per miestą, tai mažiau kam išmeta. Tai koks skirtumas, kur jinai stovi? Kamštie ar važinėja po miestą? Be jokios abejonės, jeigu tu greitai nuvažiuosi, mažiau išmesti, negu kad prastovėsi 30 minučių kamštie iš lėto judėdamas. Tai nu, čia yra skirtingi dalykai. Tai šita, tai čia vienas pavyzdys. Antras dalykas, kur visi iki šiol, nu, ne visi, bet žiūrėjo dauguma klimato kaitai skirtų pinigų, kuriuos mes triklikų gaudome iš kitų užsienio valstybių per apivartinės taršos leidimų priekybą ir taip toliau, mes panaudodavom renovacijai pastatų. Didžiąją dalį pinigų. Pastatų renovacija. Tai ką, mes nerenovuotumėm tų pastatų, jeigu nebūtų, bet mes čia yra geras pinigų šaltinis, už kurį mes galime renovuoti pastatus. Ir tikrai ne dėl to renovuojam, kad sumažinti CO2. Nu, neapgaudinėkime savęs ir kitų. Renovuojam dėl to, kad sumažinti išlaidas šildymui. Taip, daug, o, bet taip? Šildymui mažinsim, mažiau kūrensime šitų, kaip jie vadinasi, ten tų... Taip, ir čia... Kur prie garių nustovė. Tai ar čia yra... Ir kai mes įskaipime, bet mes tai skaičiuojame tos 14 milijardų. 14 milijardų mes skaičiuojam kelių infrastruktūros tobulinimą, mes skaičiuojame priemonių gaisrininkams pirkimą, mes skaičiuojame oro uostų infrastruktūros gerinimą, mes priskaičiuojam netgi moksleivių mitybos kitimo ten ekologiškų maistų, kad jie turėtų maitintis. Viskas tas yra įskaičiuoti 14 milijardų. Jeigu mes paieškotumėm tam sąraše, o ko mes nedarytumėm, jeigu klimato kaitos nebūtų vis šitos problemus, mes ten mažai ką rastumėm. Mes paprasčiausiai tai, ką mes darom, mes, nu, sakykime, mes tik tai tiek, kad visą laiką ten rašydami kažkokį projektėlį gauti pinigam, mes pridėsime, kad va čia klimato kaita yra gerai, nesumažins kamščius, bet mes kamščių sprendimą, pavyzdžiui, Vilniuje, tai galime, mes bet kuriuo atveju turėtume mažinti. Nepriklausomai ar klimatas keičiasi, kadangi tai yra miesto tarša ir klimato kaita, tai yra biški skirtingi dalykai. Tas tiesa, bet tai gerai, tai dabar aš bandau vis tiek suprasti tai, ką jūs pasakėte, ar tai reiškia, kad, na, kaip ir tą patį klausimą pakartojate, dabar jūs taip sarkastiškai pasakėte, ar mes nedarytume to paties. Tai vis dėlto tiesiogiai susijusiu, tie 14 milijardų ateis, na, kaip čia, į betoną mes investuojame, į kelius. Tiesiogiai susijusiu, aš negaliu tiksliai pasakyti, nu, ten, kur aš skaičiau tą planą, ten yra visai konkrečiai, kiek ten kiekvienai priemonė skaičiukais labai smulkiai išdėsti. Aš negaliu. Bet aš nemanau, kad daug... Nes aš tikėjausi, kad čia bus elektromobilių parko vystymas, koks ne, nors... Ne, elektromobilių čia... parko vystymas irgi yra, bet vėlgi klausimas, dėl ko mes turėtume vystyti elektromobilių parką, galbūt ne tik dėl to, kad klimatas keičiasi, bet dėl to, kad būtų miestuose oras švaresnis. Na, irgi ta pati idėja, sakykime, kodėl užsienio miestuose, sakykime, yra daug draudimų, apribojimų miesto teritorijoje, tai yra daugiausiai susiję ne tiek su klimato kaita, kiek su oro tarša. Nu, bet ten gerai, nu gerai, čia susto. Bet tai yra dažnai... Žemdirbystė, ekologiška, kokie nors susodinsime ten sklypus, žemės sklypus medžiais, kad neišpūstų vėjas per klimato kaitą ten. Ne... Tai gerai, tos, tai, priemonių, tai jeigu mes turim tokius... Tiesioginių priemonių kažkokius. Tai gerai, bet jeigu pas mus egzistuoja, sakykime, tokios žiemos, nu, tarkime, kai mes turime dabar tas žemas tokias, kurios yra dirba plika, jinai neišalusi, iš tikrųjų didelio vėjas pučia, tai ką mums nereikia medžių sodinti? Čia mūsų pačių yra ekonominis interesas. Tai nėra toks, kartais įsivaizduojama, kad vat, mes viską savo darysime blogai, bet vat, tie 14 milijardų reikalinga tam, kad kažką tai. Mes darom tai, ką mes ir darom. Ir dauguma tų priemonių yra visiškai normalios priemonės, bet kurios valstybės vystymėse. Tai yra visiškai normalu. Tai ir reikia parašyti specialios programos kažkokios, kad tik tai grinai susietume, nu, va, čia klimato, tai tikrai klimato kaita yra daugelio atvejų, nes matot, klausimų kilo, ką kamščiai, o ką ten dar kažkas. Tai kamščiai gal nėra labai gerai, nu, nėra čia, labai gerai, net niekas nenori. Vat irgi pavyzdys, pavyzdžiui, Vilniaus mieste šiemet kamščiai yra iš tikrųjų padidėję, ko gero visi pastebėjo, ir ypatingai važiuojantis iš tos vakarinio pusės su tuo susiduria. Tai, nu, aš pagal save galiu spręsti, sakykime, anksčiau mano dizelinis Toyota Yaris kažkur surydavo, grubiai kalbant, šimtų kilometrų, aš važiuoju po miestą, aš nevažiuoju su jo į užmestį, paprastai 6,8-6,9 kilometrų. Kam šiai viskas tvarkojo rytas, vakaras, važiavimas į darbą? Daug klyja, benzino, daug dizelio, variklis tengi nelabai didelis. Kam šiai, aš nekalbu apie užmestį kelią. Čia yra kamščiai. Dabar aš pasižiūriu 7-9, 8-2 šiais metais. Tai va čia apie vienodą ar nevienodą išmetimą tam pačiam nuvažiuotum kilometrų kiekiu, kiek aš naudoju, sudeginu benzino, dizelino, tai šiuo atveju taip mes ir gaunam. Na, purkštukus reikia keisti jau gal. Nu, gal, ne, bet vis tiek yra pramoga ir aš pagal laiką žinau, kad iš tikrųjų aš prarandu kokią, nu,
25% gal laiko daugiau šiemet. Bet 14 darbą. Milijardų vis tiek, tai yra suma nemaža, tiesą sakant. Bet jeigu mes turėdavom anksčiau darnaus judumo planus pasitvirtinęs miestai, jie turėjo tam skirti pinigus. Čia dar prieš visą šitą 14 milijardų. Ir dabar jie tiek iki tuos 14 metų milijardų yra įkalkuliuota jų, va šitos išlaidos, kurios jiems yra reikalingos tam. Tai bet kuriu atveju, tai mūsų biudžeto dalis, tai ir anksčiau tie tokius planus ir turėjo miestai, kurias sankryžą konstruoti, kur pertvarkyti ir panašiai. O dabar mes galim viską gražiai sudėti, sakyti, va. Tai čia, futurologinis toks žvilgsnis vėl, ką profesoriui negerai reiškia duoti tokį prognozes, bet tai po 10 metų įsisavinus tuos 14 milijardų, kaip jūs įsivaizduojat, na gerai, tą Vilniaus miestą. Neduos mums 14 niekas. Turėsim savų pridėti nemažai. Taip, savų, nu ten gal pusę, gal mažiau šiek tiek, bet vis tiek įsisavinus turiu omeny 14 milijardų, tam, kad įsisavintume Europos Sąjungos pinigus, nes turėsim, bet bendra suma vis tiek bus 14 milijardų per 10 metų. Tai kaip susivaizduot, važiuosim be kamščių čia per Vilniaus miestą, visur vedukai bus, virš Neries kursuos koks nors elektrinis traukinukas nuo, nežinau, Nemenčinės iki Grigiškių. O gal net iki Kauno? Nu, aš manau, kad mes, nu, panašiai, gal bus, kamščių nebus, mašinų bus mažai miesto centre. Nu, aš visą laiką stebėjausi, pavyzdžiui, Londone, kodėl Londonas toks didelis miestas, o kodėl kamščių nėra centrinėse miesto gatvėse. Na, sakykime, mano iš viso toks pasiūlymas, mes kartais sakom, oi, 9% čia yra daug, daug ten, kiek mums reikia transportą sumažinti, iš tikrųjų 9% yra tai, ką mes tikrai sudeginam kamščiuose. Mes daugiau sudeginam kuro kamščiuose negu tos 9%. Tai išvalykime kamščius, apmokestinkime važiavimą į miestą. Jūs norėtumėt labai su savo Toyota, persėsti į kokį autobusiuką ir pušku. Aš čia ir grinai iš savo varpinės ir kalbų. Kas mane priverstų iš ryto apsimiegojusi, neįti Toyota Yarį ir sakyti, nu gerai, pasikrenginsiu aš tam kamštyje, o priverstų eiti į transporto stotelę, kurie, sakykime, kokias 8 minutės man eiti iki jos ir po to ten per kokias 50 minučių atvykti man į darbą vietą. Tai greičiausiai būtent tai, kad jeigu man reikėtų mokėti, pavyzdžiui, Anglijoje, kiek aš žinau, vat Londone yra 11,5 svaro įvažiavimas, aš tikrinausi čia prieš kokias kelis mėnesius į London City, jeigu nori, tu kiekvieną kartą susimokim. Tai jeigu Vilnius, pavyzdžiui, tau būtų sistema, kur tave nupaveiksluoja įvažiuojant į miesto ten centrinę dalį, aš manau, mes ką laimėtume, mes surinktumėm pinigų transportui viešajam. Mes išvalytumėm kamščius didelę dalį. Aš manau, kad daugelis žmonių pagalvotų, kiekvieną dieną ten sakytų, reikėtų 3 eurus sumokėti už tai, kad tu įvažiuoji. Plus, jeigu tau labai reikia, tu važiuotum be kamščių. Nu, bet tas žodis vat, jūsų tekste priverstų, kas mane priverstų, žodis žiaurusas prievarta, vat, nu, man jis nepatinka niekada. Tai gerai, bet nes nugi žmogus tam ir gyvena, gražų gyvena nuo gimimo iki mirties tam, kad jisai galėtų pagaliau važiuoti savo transporto priemonę, gyventi nu, tai, ne palapinė, ne bendrabutį, o automobilį turėtų kokį nors ir dar kažką, o ne kaip studentas visą laiką iš bendrabučio važiuoti dviračiu kažkur žiemą ir dar arba ten kratytis dabar autobusu, kad ir kokie ten bandoma piešti, kad tobuli, bet kaip pažiūri, kiek žmonių stovi. Aš čia gana ciniškai ir kiniškai stovi toje stovėjimo aikštelį, 5 rūko, 5 dako, reiškia, kvepia po švenčių ir visi tie susigrūda į autobusą ir čia va šitam komforte jau prieš pensiniam amžiai žmogus nugyvenai gyvenimą, va čia važiuoja žiūrėk tokiam. Tai kam čia reikia to? Tai gal reikia galų gale kažkaip sugalvoti priemonės, kad žmogus, kaip Liuksemburgė dabar, na, pasižiūrėjau čia vakar reportažą rodė, kai jie padarė nemokamą transportą visuomenį tramvajai, ten gražus, labai sėdė visi muzikite groja, mažai žmonių, vat gal toks lygis galėtų, tada nereikėtų prievartos. Bet kažkada pas mus, bet girdėjau, girmas vienas kolega Liutauras Toškus man pasakojo kažkada, kad jie darė apklausą Vilniaus gyventojų ir paaiškėjo, kad net jeigu transportas būtų nemokamas, labai retas vairuotojas, kuris persistų iš automobilio į transportą. Kokia yra ne kaina, ten sakykime. Nu, bet tai ką jūs ir apie kainą kalbėtų, apie įvažiavimą? Bet jeigu būtų įvažiavimas, aš tikrai nevažiuočiau kiekvieną dieną. Aš pagalvočiau, gal man visai sveika prasėti kitos stotelės, o ne dripti mašiną iš karto.
ir stoti kamštį, kadangi jau mano gatvė iš karto yra kamštis dabar rytais. O nueiti tokios stotelės ir nuvažiuoti į miestą. Kodėlgi ne? Nu, tai, sakym, galbūt ne kiekvieną dieną jau čia apsaugok viešpatį nuo tokios nesąmonės, kad kiekvieną dieną praimėtų mums autobusą važinėti. Bet kas antrą? Gal, kas trečią? Gal vairuotojo reikia turėti? Bet jūs pasižiūrėti lygiai taip pat tam pačiam kamštyje. Kiek yra po du važiuojančių? Mažai. Visi sėdi po vieną, tą radiją įsijungia, kai kurie rūko meto tas cigaretės pro langą. Kaip sako, rūko stotelės, dabar visi rūko kamščiuose ir meta per langą tas cigaretės ant kelių. Ir kas iš to, ką nuotaika visiems sugenda tam kamštį? Nebūtų kamščių. Nu, vat, reikia tą dieną pravažiuoti. Kamštį geriau stovėti savo automobilį, negu kamštį stovėti ne savo automobilį. Jeigu būtų, bet jeigu kamščio nebūtų, tada ir autobusams nebūtų kamščių. Tai yra juostos autobusų ir panašiai. Tada iš viso jis greitai nulėktų jums reikiamą vietą. Viskas tvarkoja. Trumpą pertrauką darom, po pertraukos pratęsime. Persona grata. Tęsime persona grata. Mes su profesorium klimatologu Vilniaus universiteto profesoriumi Egidijum Rimkum. Čia tokia diskusija. Šiek tiek aš čia dirbtinai ją sukūriau dėl to, kad Ta prievartos mechanizmas yra, vat, uždarysi miestą, kasi mokesčius. Jau dabar, nuo metų va, pradžios, jau rytoj, jau čia miestas bus gerokai brangesnis pasistatyti automobilį, nors vietų pasistatyti kiek nori, bet bus brangiau dėl to, kad persiskirsto zonos. Taip, yra kiti miestai dar brangesni miestai, kuriuos visi važiuoja, tai ten New York'e turbūt iš vis pasistatyti būtų beprotiška, bet tai tuos miestus vis dar traukia žmonės. Įdomu, kiek čia Vilnius irgi šiek tiek augantis miestas, tai tas reguliavimas kartais jis atrodo kaip reguliavimas, kartais atrodo kaip pinigų melžimas. Tai čia ir už tuos pinigus ne visą laiką buvo padaromi, ne visą laiką geri sprendimai. Kartais aš abejoju, kad jeigu dviračių takas Žvėryne nubraižomas ant važiuojamosios dalies, trečdalis atskiriama važiuojamosios dalies, tiesiog metras iš trijų metrų paimamas vienam dviračiui per savaitę, o dėl to šimtai automobilių turi vienu metru mažesnė juosta, tai na, čia matematinis skaičiavimas, nežinau, čia turbūt neipatingai geras. Nu, bet čia sako, o taip mes propaguojame dviračių važiavimą. Nu, gerai, propaguokit. Tai va, tai kartais tie sprendimai, jie įvairūs būna. Kiek iš tikrųjų mes turim ko padaryti dar, įsisąmoninti, nu, tas kaip aš čia dabar bandau sakyti, ai, kam čia reikia viso to? Na, aš manau, tai yra pakankamai sudėtingas dalykas įsisąmoninti visas šitas dalykus, nes kadangi, nu, kol tau ant galvos neužkrenta tą suvokti yra, jeigu kalbant apie klimato kaitą, bent jau ta bendroji tema, nuo ko mes pradėjom, visą šitą suvokti yra pakankamai sudėtinga. Kai bėda yra su visa šita klimato kaita, yra tai, kad tada kartais, vat, sakykim, kai tu daugelį kitų problemų, kai tu staiga suvoki, tu gali ją išspręsti. Su klimato kaita yra bėda tame, kad tada, kai jau paaiškės, kad iš tikrųjų tai yra problema, ir kada, aš bijau, kad tada, kai jau bent pusė pasaulio žmonių staiga taps aišku, kad tai, atsiprašau, yra problema, aš bijau, tada gali būti per vėlų tai sustabdyti. Esmė yra tame, kad tai yra toks slenkantis procesas, kaip vat, mes irgi prieš, aš vis mėgstu pateikti tą pavyzdį, kad tai yra kaip tokia liga, kurios tu simptomus gali ignoruoti iš pradžių. Sakyti, nu, kas čia tokia? Nu, gerai, nu, va, paskaudėjo šonas, kitas šonas, trečias šonas. 5 kartus per metus paskaudėjo, kitais metais 10 paskaudėjo. Nu, va, kai jau labai pradės skaudės, pradės sugytis, gali būti per vėlų. Kaip jūs galvot, va, žiūrėkit, mes gyvenam, aš dar apie, mes čia per pertrauką kalbėjom apie Ameriką ir aš klausiu, vis dėlto tai yra galingiausia valstybė pasaulio, kaip bežiūrėtume ir jinai, tam tikrą prasme į madas diktuoja ir lygas diktuoja tam tikras, aiškiai irgi, ir viena iš tų lygų, kad, na, sakykim, pastraukimai iš protokolų, ignoravimas klimato kaitos, jie, tai gali būti užkrečiama, jeigu Amerika, jos pramonė mano, kad geriau yra kol kas taip gyventi, tą greitai su Kinai panašiai galbūt elgiasi, ten iš vis jos kaip nors sukontroliuot, Indija nežinau, ir visur tos šalis turi tikrai nemažai gyventojų. Tai dabar, ar pasaulis, jisai tikrai esant tokiai inercijai, kada nors supras, kas vyksta? Gali geriau, kad jis nesuprastų,
kad vyksta per vėlai jo ir kad mes išspręstumėm šitas problemas tol, kol pasaulis galų gale pilnai supras, kas vyksta, nes kai jau visas pasaulis galų gale supras, kas vyksta, galbūt... Amerika supranta, kas vyksta ar ne, vat klausimas. Vėlgi, nu matot, irgi mes papratų kažnekėjom, tai yra visų demokratijų bėda, kadangi turėtų įsiteikti rinkėjams ir spręsti problemas, kurios yra trumpalaikės. Na, ir iš tikrųjų... Bet čia lyderystės problema yra politinės, ne įsiteikti, labai... o ne pasakyti, kad yra problema ir mėly ponai. Beje, bet taip, taip yra. Bus... Bet taip yra. Čia gal Kinija gali lengviau spręsti šitokias problemas. Iš tikrųjų, jeigu vėlgi pasižiūrėti apie tas, kaip sako, apie šiltnamio dujų išmetimus, tai mes pernai šiek tiek padidinom globalių mastų, mes augam. Mes vis sakom, va, čia susitarimų priėmėm ir panašiai, bet mes nemažinam, mes kol kas auginam jums. Jeigu kalbant apie tas paminėtas valstybės, tai Indai pernai padidino, bet nedaug. Jeigu jie buvo 18 metais padidinę 8%, nes yra bene labiausiai auganti ekonomika pasaulyje, tai šiemet padidino šiek tiek mažiau, visi apsidžiaugė, bet iš tikrųjų priežastis yra kitokios. Ten biški ekonominis tokia stagnacija prasidėjo, plus buvo pakankamai daug iš kito kritulių per musoninius lietus ir daugiau energijos pagamino užtvankos. Nu, tarkim irgi, va tokie visokie niuansai. Kinija padidino berods, aš bijau suklysti, kažkada skaičiau, Kinija padidino, bet labai nedaug, bet irgi šiek tiek stimuliuoja, kadangi ekonomika lėtėja Kinijoje, tai irgi yra stimuliuojama ta ekonomika, tai ten, Amerika sumažino, Jungtinės Amerikos valstijos šiemet sumažino. Šiemet išmetimų sumažino, lyginant su 18 metais. 1,7 rodo 7%, bet prieš tai buvo 18 metais jie padidinę. Tai irgi tokios fliuktacijos yra. Ir jeigu Amerika pajus, kad jiems apsimoka investuoti atsinaujinčią energetiką, apsimoka. Technologijos pinga, technologijos vystomos, jie tą padarys. Jie paprasčiausiai, aš irgi kartais Amerika turi tokį dalyką, mano supratimu, jie nenori įsipareigoti, kadangi jie daugeliu atveju supranta, kad daugeliu atveju kaštus, bet kokių tarptautinių sutarimų didelę dalim jiems reikės padengti. Bet šachtas Trumpas atidarys, ar ne? Trumpas, nežinau, čia jau jis sprendžia apie šachtas, be jokios abejonės. Aišku, jam irgi reikia rinkėjų balsuoti, to rinkimai tikrai neuždarys. Iki rinkimų jų neuždarys. O amerikiečių yra jų gyvenimo būdas, jų kitoks. Jie važinėja visi automobiliais va, ir jiems... Tai pas jos net nėra tos viešojo transporto sistemos daugelį miestų labai normalios. O kinai, gal tai natūralios priemonės išspręs, kinai supras, kad į atsinaujantį energetiką, nes išmaitinti tokią šalį, gali greičiausiai tik tai į naujausios technologijos ir apsimokės, tai natūraliuoju būdu jie pasieks. Aš manau, kad iš jūsų visos valstybės, galų galia ir Europą tą supranta, kad visos valstybės, kurie supras, kad ta atsinaujantį energetiką, arba sakykime, šitą ekologišką energetiką, šiuolaikinė energetika ir apskritai va, ta ekologija, tai yra tas dalykas, kas yra ant bangos. Jis ateitie bus dar labiau ant bangos. Ir jeigu tu eisi priekyje viso šito proceso, tu iš to uždirbsi. Jeigu tu investuosi tas technologijas, tu gali ten darysi kažkokias išmaniasias sistemas energetinės ir panašiai, tu organizuosi, tu iš to gali uždirbti. Tai yra biznis šiuolaikinis, naujas biznis ir tai tie, kas supranta, tie bus priekyje. Tiek aš suprantu, tai, bet vis tiek ekonomika yra, vis tiek turi būti tam tikra kritinė masė žmonių, kurie ima vartoti technologijas. Įdomu, kiek čia Lietuvoje tas pasiteisins. Aš dėl ko klausiu, dėl to, kad resursų naudoti technologijas žmonės turi, ypatingai Vilniaus priemiščiuose, kur gyvena pakankamai turtingi žmonės, kurie važinėja su pasinio modelio Mercedesais tenai ir tie Mercedesai kainuoja po 500 000, bet ant jų stogų nėra nei fotovoltinių elementų, nei ten kokių nors baterijų, kurio šildytų vandenį. Tarsime, tai lyg ir atsipirktų. Ten gerai, kad dar įsuka lemputės kokias ledinės. Bet ir kodėl to nedaro, nes na, jų pajamos leidžia tą daryti ir investuoti. Nereikia čia laukti kažkokios valstybės paramos, jiems žmonės pasistato. Ne, išmaniųjų namų technologijos, ten neskaitant kokios nors klasės A+, ir ten dar pliusų daug, kas privaloma pagal įstatymus, šiaip patys žmonės turtingi, jie nei tuos išmaniosius namus ten grūdų. O kam jiems jie ir taip turtingi? Nu, jie gali suoleisti. Jie gali savo gyventi ekonomiškai, energetiškai neefektyviuose namuose. Ne 500 eurų per mėnesį bus, o 1000, ir ką? Ką tai keičia? Čia irgi tas yra... Tai mišku, turim brūžų, deginsim alkas tuliau ir šildysimės, o ką čia? Taip. Kam čia reikia dar kažkokių
nebent fotovoltiniai elementai pradėtų kainuoti taip pigiai kaip... Bet, tarp kitko, jie labai pinga. Šiuo metu labai pinga, iš tikrųjų, ir manau, kad ir Vilniaus miestas, kiek aš žinau, turi tokias vizijas, kad iš tikrųjų ant daugiau aukščių pastatų, tie visi fotovoltiniai, kaip jūs minite, elementai, jie artimiausiam metu turėtų atsirasti, arba bent jau į tai bus pakankamai daug investuojama, kad jie tokie būtų. Nes, nu, ko gero, jeigu taip ilgalaikį perspektyvą, taip smoka. Be abejo, apsimoka, bet kartais žmogus suskaičiuoja, ai, kokia čia ilga perspektyva ir nusprendžia, kad per ilga perspektyva, kurioje apsimokėtų. Bet tai čia jau kitų laidų temos. Ačiū profesoriau jums, kad atvykote. Vilniaus universiteto profesorius, klimatologas Egidijus Rimkus šiandien buvo mūsų laidos svečias. Ačiū ir gerų švenčių. Ačiū, gerų švenčių visiems, viso gero. Persona grata.